Sveiki ir vėl. Tęsiame naujienų agentūros Elta porinkiminės spaudos konferencijas ir darome tai su liberalų sąjūdžiu ir partijos lyderė ir Seimo pirmininkė, vis dar Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen ir kultūros ministru, vis dar kultūros ministru Simonu Kairiu. Pusiau jokaudamas pavadinau jį prieš einantį spaudos konferenciją. Žinot, kaip Gabrielius Landsbergis turėjo tą pravardę, drakono žudikas, jūs kaip Gabrieliaus nugalėtojas, vadinkime jūs taip, tai pradedam tradiciškai nuo jūsų kažkokio žodžio, įvadinio statemento rinkėjams ir Lietuvai, o paskui eisime prie klausimų. Labas rytas, tai visų pirma noriu padėkoti visiems atėjusiems balsuoti į antrąjį turą ir žinoma liberaliai mąstantiems žmonėms, kurie atidavė savo balsą antrajame ture už liberalų sąjūdžio kandidatus ir už tuos 4 vienmandatininkus, kurie pasiekė pergalės Vilniuje, Kaune, mūsų kandidatas Visagine Ignalinoje ir Tauragėje, atsiprašau, ne Tauragėje, o Jurbarke. Ir taip pat už visus tuos, kurie balsavote ir pirmajame ture. Liberalų sąjūdžio frakcija sudarys 12 žmonių, tai yra, na, iš esmės, tokį planą savo buvome užsibrėžę, prieš rinkimus išlaikyti dabar esamą frakciją, padidinti palaikymą didmiesčiuose, tai sakyčiau, kaip partijos pirmininkė galiu pasidžiaugti, kad pagrindiniai tikslai, kuriuos buvome užsibrėžę, jie pasiekti. Padidintas palaikymas didmiesčiuose, tai yra gera tendencija liberalų sąjūdžių. Manau, kad mes grįžtame į tą kelią, kuris buvo šiek tiek dėl įvairių priežasčių buvome nuo jo nusukę, bet dabar tikrai turime gerą momentą, kuomet galime sutelkti liberaliai mąstančių žmonės ir manau, kad tai ir bus artimiausių metų mūsų tikslas. Taip pat džiaugiuosi ir tuo, kad mūsų strategija pasiteisino teikti prioritetą visų pirma Seimo rinkimams kaip svarbiausiams partinė prasme ir rezultatai, manau, tai paliudė, tai rodo. Gal ponia Kairi, jums žodis dar orientuojantis ir jūsų pasirodymą vienmandatį apygantoje. Tai sveiki dar kartą visi. Tikrai dėkoju visiems balsavusiems už liberalų kandidatus. Ypatingai dėkoju Kauno centro Žaliakalnio apygardos rinkėjams. Tikrai buvo nuostabios 2 savaitės, daug susitikimų, gyvų pokalbių apie Kauną. Ir labai džiaugiuosi, kad irgi mano tie 13 metų praleisti Kauno miesto savivaldybėje, jie irgi nebuvo veltui ir tas tikrai... Manau, kad buvo įvertinta ir čia gal taip atrodo turbūt iš Vilniaus, tarkim, taško žiūrint, kad kažkokia čia yra sensacija ar panašiai. Nežinau, mano komanda, mano štabas, mes sąmoningai rinkome šitą apygardą, mes prognozavom tokią situaciją, mes šiek tiek bijojom pirmojo rinkimų turo, nes ten ta konkurencinė aplinka šiek tiek kitokia. Bet kauniečiai nerinks tuščios kėdės. Ir tas buvo labai akivaizdu ir mums reikėjo tiesiog užtikrinti aktyvumą, sukeltą energiją ir manau, kad tai pavyko. Tai pagrindinė jūsų nuomonė ir jūsų nuomonė pagrindinė priežastis jūsų laimėjimo ir Landsbergio pralaimėjimo apygardai? Tai pirmiausia, paminėjo tuščią kėdę, bet tikriausiai ne vien. Bet yra tam tikras simbolis ir tas simbolis yra pirmiausia apie tai, ką kalbėjo žmonės įvairiausiais formatais, kur mes buvom susitikę, kad jo nebuvo Kaune 3 kadencijas iš principo, fiziškai, niekaip. Tai čia matyti yra tas toks esminis signalas ir tik mums šį kartą pavyko parodyti, kad visgi yra ta alternatyva ir yra kandidatas, kuris yra prisilietęs prie daugybės dalykų Kaune ir čia... Vien tas prieš faktorius, jisai be abejo irgi egzistavo, bet vien jam nurašyti viską yra tikrai neįmanoma, nesakau, mes irgi taip panašiai tą situaciją skaitėm jau gerokai anksčiau. Ir kai jau pamatėm, kad iš ankstiniam balsavime centro Žaliakalnio apygarda yra pirma Lietuvoje pagal aktyvumą, tai mes jau iš esmės, kaip vakar komentavau visiems, jau tą tokį šampano butelį
į šaldytuvą jau galėjom įsidėti ir lauktų rinkimų rezultatų. Bet šiek tiek dar apie pačią pradžią, na, iš ties irgi manau, kad mes pamažu pereidinėjom po visų padėkų rinkėjams, po tokių, na, bendro pobūdžio minčių, visi jau laukiam turinio, laukiam pagrindinės žinios iš koalicijos formuotojų, apie ką bus koalicija, kokios, bent nežinau, 2-3 pagrindinės kryptis, dėl kurių potencialus partneriai sutarė, ir aš manau, kad mum jau reikia išeiti iš tų rinkiminių retorikų ir matyti irgi aiškesnius atsakymus. Ir mums, liberalų sąjūdžiui, yra kur kas palankesnė situacija, nes mes turim tvirtą atramą į programą, į temas, kurias irgi kalbėjom prieš 2 savaites, lygiai taip pat su jumis tiek kalbant apie ekonomiką, švietimą, kultūrą, žmogaus teisės, kitas sritis. Ir mes jau tokio debato viešo irgi jau, na, norėtumėm tiesiog jį matyti ir kad ta diskusija jau vystytųsi apie Lietuvą, apie ateitį ir apie idėjas ir apie, na, būsimą vyriausybės programą. Ačiū, prašom klausimai. Sveiki, Gailė Jaroševičiūtė Mockuvienė, naujienų agentūra Elta. Čia jau pradėjote kalbėti apie priežastis Kauno centro žaliakalnio vienmandatėje apygardoje, na, kad jūs laimėjote prieš Gabrielių Landsbergį. Tai norėjau tokį papildantį klausimą užduoti, kaip vertinate tą šiandieninį Landsbergio sprendimą trauktis iš partijos pirmininko pareigų ir atsisakyti Seimo nario mandato. Ar jis savalaikis ir tinkamas jūsų vertinimu? Na, šiek tiek pažįstant kolegą ir matant vyriausybėje per tos 4 metus, tą situaciją irgi matyt buvo galima prognozuoti ir įvairiausi apžvalgininkai irgi tą kėlė tokią, na, kėlė tokį klausimą, kad gali būti, kad Gabrielius pasirinks iš viso trauktis iš visur. Tai manau, kad čia nėra kažkokia didelė nuostaba, bet, na, iš esmės, na, vis tiek rinkimai yra apie aktyvumą, apie, nežinau, degančias akis, norą kažką pakeisti, norą kažko įtikinti. Prabūt rinkiminę kampaniją, na, niekaip nesigaus. Ir tas, na, aiškiai pasimatė, kad tiesiog reikia kitos energijos, o jeigu jau tie sprendimai buvo brandinti kažkur anksčiau, galvot, kad rinkėjų nepamatys ar kažkaip sumeluota savo emocijas, nu, tiesiog yra neįmanoma. Tai matyt toks rezultatas. Dar šiek tiek. Gerai, prašau. Ir dar dėl tos jūsų pergalės, ar jūs čia tokius daugiau asmeninius nuopelnus, kad pavyko laimėti prieš Gabrielių Landsbergį vienmandatėje, prisiemat, ar manote, kad daugiau čia suveikia tas rinkėjų nusivylimas? Aš tikrai turėjau labai puikias 2 savaites ir turėjau daug tiesioginio bendravimo su žmonėmis. Nes prisiminkim ir keletą rinkimų atgal, kad irgi buvo bandoma tam antram ture Gabrielių Landsbergį veikti, visokių būdavo taktikų, idėjų ir kitų dalykų. Bet mes, manau, kad pagavom labai aiškiai tą tokią nuotaiką, kad yra verta ateiti balsuoti 2 turą. Yra oponentas, yra kaunasi 2 ministrai, žymiai daugiau dėmesio. Ir aš manau, kad tai traukia tiesiog žmonės ir labai aiškiai matėsi, kad būrėsi ir mum padėjo, mūsų štabui padėjo ir kitų partijų atstovai, buvę kolegos, buvę oponentai. Tai iš tikrųjų toks buvo geras, na, vieningumo jausmas tas 2 savaitės tarp 1 ir 2 turų. Ir galbūt dalis rinkėjų, bent dalis, gal pasijuto kažkiek įžeisti ir užgauti tos nuostatos, kad, na, vis tiek ta vienmandatė apygarda Gabrieliui Landsbergiui buvo skirta, na, tarsi kaip toks saugiausias, jau visiškai užtikrintas, nežinau, visiškai užtikrintas tramplinas, taip, kad by default, kaip sakoma, nu, negali nebalsuoti ten žmonės už konservatorių lyderį, galbūt dalį rinkėjų tiesiog, nu, taip, tai jų pajuto oro lašeliniu būdu ir pagalvojo, nu, nevelnio, ne? Ar oro lašeliniu, ar kauniečiai labai tokie praktiški ir pragmatiški žmonės, tai aš manau, kad šį kartą jiem labai buvo aišku, į kurią pusę krypti. Ir aš manau, kad irgi labai svarbu buvo būtent tas susitelkimas tokiu, na, net neliberalų sąjūdžio pagrindu ar panašiai, bet tokiu grinai Kauno ir patriotiškumo. Ir aš manau, kad tai buvo, na, mūsų komandos gerai užčiopta ir tai išvedė mus į pergalę. Taip, prašau.
Tai dar šiek tiek jau nuo Landsbergio prie koalicinių dėlionių pereinant. Norėjau paklausti, na dabar čia gan akivaizdu, kad toliau yra formuluojama tuo trijų partijų valstiečių demokratų, socialdemokratų galima koalicija. Jūsų tarsi nėra tose dėlionėse. Mano klausimas būtų, ar jūs dar matytumėt save koalicijoje galimoje būsimoje, ar jau galima konstatuoti, kad nebūsite. Na, sakėte, kad po rinkimų antrojo turo bus daugiau aiškumo, tai galbūt galėtumėt pakomentuoti, kaip matot. Yep. Šį rytą aiškumo yra daugiau, bet negali sakyti, kad viskas yra aišku ir natūralu pirmąjį rytą po rinkimų. Visų pirma, mūsų raudonosios linijos išliko tos pačios, kurios buvo ir anksčiau, tai nematome bendro darbo ar galimybių kalbėtis apie bet ką politinėje srityje su Nemuno aušra ir su valstiečiais žaliaisiais, tiesiog dėl per didelių vertybinių takoskyrų, o teoriškai darbas su socialdemokratais ir demokratais būtų įmanomas. Suprantame, kad tikėtina, kad nesame pirmas pasirinkimas, nesiveržėme į valdžią tiesiog dėl to, kad joje pabūti, turime labai aiškias savo programinės nuostatas, tarp kurių yra tokios, kurios gana reikšmingai kertasi su socialdemokratų rinkiminiais pažadais, tai kalbant ypatingai apie mokestinę politiką, apie na, tokius ganėtinai skambėjusius dosnius pažadus didinti perskirstimą ir didinti mokesčius, ko mes, na, ką mes matome visiškai priešingai. Ir kitas dalykas yra ir na, sveikato, švietimo srityje turime konkrečių, žinoma, pasiūlymų. Žmogaus teisų darbotvarkė liberalams yra svarbi ir dabar esame vienintelė liberali partija. Naujajame Seime tokia būsime, tai na, mūsų vienas iš svarbių punktų, žinoma, bus tą žmogaus teisų darbotvarkę taip pat kelti. Tai kalbėtis, nesakau, kad neįmanoma kalbėtis, kalbėtis įmanoma, bet artimiausios dienos, galbūt savaitės parodys. Aš teisingai suprantu, kad jūs laikot situaciją, kaip čia pasakyti, politiškai atvira, iš esmės dėl to, kad na, formaliai kol kas yra tik tai tos dvi partijos, ne? Socialdemokratai ir vardan lietuviai, kurie yra ta dabar besiformuojanti jėgos ašis ir jūs, vat būtent, kadangi taip yra, jūs dar matot, kaip sako, teorinę galimybę ir jum būti ten, taip? Na, vertinant iš principo, tarkim, jeigu įsivaizduojama koalicija tarp socialdemokratų, Skvernelio demokratų ir valstiečių, tai šitoj vietoj yra labai toks aiškus klausimas, o kas yra valstiečiai, kiek jų ten yra, kokias kryptis jie atstovauja. Kitas dalykas irgi turbūt ne paslaptis, kad dabar daug vyksta irgi įvairiausių susitarimų, derinimų gal kažkas, kas pateko pavienių į Seimą, gal iš vienos ar kitos irgi partijos, ypač kokios Nemuno aušros, gal kažkas irgi pasirinks kitą kokią nors barikadų pusę. Tai tu matyt, skaičiavimų yra daug ir mes būtent į tai nenorėtumėm veltis, į kažkokias didelės matematikas, į kažkokius ten skaičiavimus ir kitus dalykus, bet na, jeigu programiškai dėl tam tikrų nuostatų sutariam, tai mes kalbėtis galim, bet nu, tų klausimų mes turim daug, ką ir pirmininkė minėjo. Pagrindinis turbūt dalykas yra, kad pažadų daug, bet mes turim išlaikyti augančią ekonomiką, turim išlaikyti irgi na, stabilią mokesčių sistemą ir kaip tai koreliuoja su tais dideliais tikslais ir pažadais. Tai čia yra mūsų na, turbūt pagrindinis klausimas, apie kurį tektų kalbėti labai rimtai. Taip, prašau. Tai dar apie tas galimas dabartinės koalicinės dėlionės, tai valstiečiai, demokratai, socialdemokratai. Kaip manote, kiek tikėtina, žiūrint tą priešrinkiminę ir porinkiminę retoriką na, valstiečių ir demokratų, kad jiems apskritai bus įmanoma kažką suformuluoti? Na, matot, per tas dvi savaitės buvo ir apsižodžiavimo, akivaizdu, čia jokia paslaptis, kad santykiai tarp Sauliaus Skvernelio ir Ramūno Karbauskio nėra geri. Klausimas, kiek valdžia jos gali pagerinti, bendra valdžia. Ir čia aš tikrai jau nesiimsiu spėlioti. Kitas dalykas, kaip jau nekartą esu sakius, valstiečiai žalieji taip pat yra labiau Igno Vėgėlės valstiečiai žalieji, tai kokios ten būtų programinės nuostatos, kokie būtų reikalavimai, tai čia labai sunku nuspėti ir vėlgi spėlioti nesiimsiu. Bet akivaizdu, kad na, šis Seimas labiau fragmentuotas nei naujasis Seimas bus labiau fragmentuotas nei ankstesnis. Valstybės stabilumo reikia dabar kaip niekad, tai bet kokiu atveju linkėčiau ir socialdemokratams kuo greičiau apsispręsti dėl
tos premjerinės lyderystės ir na, imti iš tikrųjų, imtis jau klausimų konkrečių programinių, nes na, rinkimai baigėsi, dabar jau prasideda darbas. Pati paminėjo tą klausimą, kuris čia super klausimą, kuris vėl tarsi juodas debesis užslinko virš mūsų visų galvų ir mes nebežinom, ką galvot. Nebežinom, ką galvot ir ką daryti ir kur dėtis, nes Vilija Blinkevičiūtė nebesako vėl, kad jinai bus premjerė, netgi va, skamba taip, tarsi jinai nu, ruoštųsi vis dėlto lagaminas į Briuselį atgal būtų sudėtas. Kaip jūs suprantat situaciją ir kaip jūsų nuomonė, ką tai keistų, kaip keistųsi padėtis, jeigu jinai vis dėlto į tą Briuselį, tam Briuselį ne tai, kad grįžtų, liktų? Na, yra keli dalykai. Rinkimų kampanijos metu netrodė visiškai akivaizdu, kad tik planas A yra tas planas, kuris tikrai realizuosis. Na, turiu galvoju apie Vilijos Blinkevičiūtės premjerinės ambicijas. Man bent jau buvo klausimų visą tą laiką, kiek kaip socialdemokratų rinkėjai įvertintų tokį paskutinės minutės pakeitimą. Tai rinkėjai darbą atliko, ne, jau, kaip Mauras darbą atliko, dabar kita situacija. Bet tiesiog noriu, iš tiesų žvelgiant į tą mandatą, kurį gavo socialdemokratai, norisi palinkėti, kad jie kuo greičiau apsispręstų dėl lyderystės, nes tai yra tiesiog valstybiškai svarbu, sprendžiant jau kitus klausimus, kurie nėra rinkiminiai, o yra susiję jau su konkrečiais sprendimais ir koalicijos būrimu. Kiek prasminga po šių rinkimų yra galvoti apie liberalių politinių jėgų konsolidaciją ir, aišku, dar labai anksti, bet ar yra gal jau kažkokių grįžtančių iš Laisvės partijos pas liberalus? Grįžtančių iš Laisvės partijos buvo visą tą laiką ir turėjome tikrai ne vieną dešimtį žmonių, kurie buvo, na, galbūt trumpam išėję ar atsitraukę nuo politikos ir po to grįžo į liberalų sąjūdį ir grįžo su gerais pergalingais rezultatais, tai tas procesas tikėtina tik tai greitės. Mūsų durys yra tikrai atviros visiems liberalių pažiūrų žmonėms ir politikams. Džiaugiuosi, kad ypatingai didmiesčiuose mes matome šiomis savaitėmis, pastaraisiais mėnesiais naujai ateinančius, naujai prisijungiančius narius, kurie nori aktyviai dalyvauti skyrių darbe. Ir manau, kad rezultatai ypatingai rezultatas Vilniuje, kur ženkliai padidintas palaikymas absoliučiais skaičiais šiuose rinkimuose, nepaisant visų su buvimu valdančiojo koalicijoje susijusių iššūkių, man tai yra geriausias ženklas, kad liberalų sąjūdžio pozicijos stiprėja ten, kur jos visada istoriškai buvo stiprios, tai yra didmiesčiuose, kita vertus, neprarandant universalumo, kuris irgi yra liberalų sąjūdžio stiprybė, tai yra ir mūsų ryškus politikai regionuose, tradiciškai jau taip susiklosti, kad jauniausi merai Lietuvoje yra liberalų sąjūdžio atstovai, mes turime tikrai daug savivaldoje lyderių vietos ir aš tikiu, kad visiškai manoma išlaikyti tą universalumą, tai yra toliau stiprinti pozicijas didmiesčiuose, tai ir yra iš tikrųjų mano kaip partijos pirmininkės pagrindinis artimiausių metų tikslas ir tikiuosi, kad kuo daugiau liberaliai mąstančių žmonių jungsis prie mūsų. Ir kitas dalykas dar papildant, na, politinėme procese labai retai būna, kad kažkokie du vienetai susijungtų ir kad galiotų taisyklė 1+1=2. Tai paprastai nebūna, tai šioje vietoje mes tiesiog turim savo trajektoriją, ją stiprinam, rinkimų rezultatai mum suteikia tvirtą pagrindą tą trajektoriją vystyti toliau. Ir kalbant apie visus pasirinkimus, nuo tarkim santykio su kolegomis iš Laisvės partijos, nuo koalicijų formavimo ir kitų dalykų, tai būtent mum yra ta atrama ir tas toks, na, suvokimas ilgalaikėje perspektyvoje, kokių pliusų galime gauti. Ir tai yra didelį, na, ir tai mes šituo atveju, lyginant, tarkim, su dabartiniais partneriais koalicijos konservatoriais, tai mes kaip ir nesame pralaimėtojai, bent jau taip, na, ir nesijaučiam, ir rinkimų rezultatai tą rodo, tai čia neturim
vieno tokio, na, krūvio. Čia kaip premjerė Šimonytė formulavo savo partijos rezultatą not great, not terrible, tai jūs labiau į tą great pusę, taip? Aš manau, kad mes turim gerą privilegiją neįsivelt nei į sostų karus, nei kažkokią didelį liūdesį ir galvot, kaip pavadinti nesėkmingą rezultatą. Mes turim privilegiją konstruoti savo ateitį labai ramiai ir išryškinti akcentus, kurie mums yra svarbus. Tai prašau, dar klausimų yra. Tai dar klausimas čia dėl tos koalicijos, kurios galimybės jūs neatmetat kaip tokios su socialdemokratais. Kiek sprendimui jungti su tokia koalicija, jeigu susidarytų tokios galimybės, darytų įtaką būtent premjeras? Nes dabar aš taip suprantu, kad tiesioginio atsakymo, ar premjerė bus Vilija Blinkevičiūtė, nėra. Tarp galimų kandidatų yra tiek Paluckas, tiek, na, kažkada buvo įvardintas Olekas, tai kiek yra svarbu būtent kas bus tas premjeras jums? Aš manau, kad tai, kas yra projektuojamas į premjerus, svarbu apskritai, nes tai yra lyderystės prisiėmimas ir, na, turi aplink kažką tai burtis koalicija, negali jį būti tuščioje vietoje, tai iš principo labai svarbu ir, na, tai yra kertinis dalykas. Šiaip jau kitą rytą po rinkimo turėtų būti visiškai aišku ir šiandien mes esame tokioje, na, nereikalingai neapibrieštoje situacijoje, mano vertinimu. Na, aš sakyčiau taip, jeigu liberalų sąjūdis būtų laimėjęs šios rinkimus, tai mes šiandien šį rytą būtumėm turėję atsakymus ir nereikėtų tokios diskusijos turėti. Bet kalbant apie apskritai mūsų galimybės, tai dar kartą pakartosiu, ne postai, ne kažkokios tai pozicijos bus tai, kas liberalų sąjūdį potencialiai galėtų atvesti į koaliciją. Mes savo vaidmenį artėjančiame naujame Seime matome kaip svarbu būtent dėl to, kad išlaikymą liberalų balso ir jo sustiprinimą. Tai yra labai reikšminga dabartinėmis aplinkybėmis. Ir ar tai darysime pozicijo ar opozicijo, tai jau nulems, na, daugelis kitų faktorių. Bet kokiu atveju misiją savo atliksime. Aš dar perklausiu pastikslinamą. Tai reiškia, kad tos asmenybės, kurios galimai, na, dabar galimos projektuojamos į premjero postą, na, nedarytų įtakos jūsų sprendimui. Jeigu žiūrėtume tik apie asmenybės, kurios, na, galimai galėtų užimti vyriausybės vadovo postą. Aš manau, kad jei socialdemokratai dabar užtruks rinkdamiesi lyderį, tai apskritai šiek tiek apsunkins patį procesą, bet, na, nesitikėčiau kažkokių tai visiškai netikėtų kandidatų į premjerus. Tai matyt, partija visgi yra, na, tokia tradicinė didelė ir maždaug tą ratą žmonių, kurie potencialiai gali būti premjerais, na, nesunku nuspėti ir visi jie yra pakankamai patyrę ir pažįstami politikai. Bene aiškesnė paradoksas, bet bene aiškesnė li kandidatūra į Seimo pirmininko postą yra, na, žmonės kalba, taip suformuluokim, Saulius Skvernelis. Jeigu Saulius Skvernelis būtų jūsų įpėdiniu, jūs būtumėt patenkinta, rami Seimo likimas, jo reputacija ir reitingas patikimose rankose? Na, aš nesu linkusi galvoti įpėdinių kategorijomis, bet natūralu, kad šiaip jau politinė logika paprastai diktuoja. Lietuvoje tokia yra tradicija, jog antrąją vietą, antrą pagal mandatų skaičių užėmusią vietą partijai tenka pasirinkti Seimo pirmininko poziciją. Būna kartais taip, kad jei mandatų skaičius labai drastiškai skiriasi, kaip kad šiuo atveju visgi virš 50 ir 14 berods, ar ne, kad galėtų svarstyti tą didžioji partiją paimti viską, bet šiuo atveju man netrodo, kad tai tas atvejis, nes, na, kaip jau ir kalbėjome, socialdemokratai turi kitą problemą, dar tą pačią pirmąją premjero. Tai žiūrėsime, vėlgi, čia yra politinės dėlionės klausimas. Natūralu, kad demokratai pretenduoja į šią poziciją. Ar tai jau yra aiškus klausimas šiandieną? Na, manau, kad dar ne. Na, kadangi, baigiant jau užviršuojant mūsų pokalbį, kadangi ateitis miglota, neaiški, ir nežinoma, tai gal dar grįžkime šiek tiek į praeitį. Aš galbūt performuluočiau šiek tiek klausimą tą patį, kurį premjerė Ingridai Šimonytei uždaviau apie pagrindinės priežastis ar priežastį pralaimėjimo.
valdančiosios pagrindinės partijos konservatorių, na, Laisvės partijos pralaimėjimo išnykimo iš politinio žemėlapio priežastis, kaip gal šiek tiek konkretesnės, specifiškesnės ir aiškesnės, bet konservatoriams nepavyko, daugelis kaltina, kad jie net nedėjo pastangų pakankamai tam, kad tai pavyktų, tai kas pavyko jums, ne? Nesusigerti, išvengti tos toksikos visos, kuri buvo susikaupusi per šitos 4 metus prieš visą šitą valdančią koaliciją, visa ta toksika nuėjo Laisvės partijos ir konservatorių ypač adresu, tas jų antipotencialas išliko didžiulis, dar labiau padidėjo, parodytas antrasis rinkimų turas ir pas jūs, jūs pats to tiesioginis liudininkas. Ar nebuvo taip pagrindinė priežastis jų pralaimėjimo ir jeigu taip, kodėl, kaip čia taip atsitiko, kad, žodžiu, tas antipotencialas toks jų buvo labai sukauptas? Tai jeigu galiu aš... Arogancija, komunikacijos klaidos, nu žinot, čia yra vienas pakalti. Labai charakteringas pavyzdys, kurį aš pasakojau kiekvienose debatuose, kalbant apie mūsų santykį ir koalicijoje, tai akivaizdu, kad tiek mum, liberalų sąjūdžiai, tiek Laisvės partijai, mes tikrai didelę žalą patyrėm į visų diskusijų apie mokesčių reformą kontekste. Akivaizdu. Negana to, tarkim, toks pagrindinis mano prisiminimas iš to bendro darbo neigiamą prasme buvo tas, kad buvo didžiulės darbo grupės, daug visokių diskusijų, analizių, bet tema ir sprendimai buvo ištraukti ir aš kaip vyriausybės narys tik tai žiniasklaidoje perskaičiu ir apie tą gyvulių ūkį ir apie visus planus ir panašiai. Bet, aišku, tuo metu įvyko ir lūžis. Ir tikrai, na, prieš tai gal toks buvo koalicijos partnerių didesnis dominavimas, tada mes pradėjom ryškinti labiau savasis linijas. Mums pavyko irgi užkardyti tam tikrus sprendimus, kalbant apie individualios veiklos apmokestinimą ir panašiai. Ir galų gale vėliau parodėm, kad jeigu norim ir kolegiškai bendravime susitarti galim, aš turiu mintį susitarimus ir dėl mokesčių, kalbant apie tvarų gynybos finansavimą. Tai kitaip tariant, mum kampanija ir buvo skirta tam, kad mum grįžti pas savo rinkėją, nes na, liberalų sąjūdis visada kalba apie mažesnius mokesčius, kas na, šiandieniniai perspektyvoje yra labai komplikuota, kalbant apie karą, aplinkos saugą, kitus dalykus. Bet, na, kad grįžtų tas pasitikėjimas liberalais, kurie visada galvoja bet kokį sprendimą priimdami, ar tai nesulėtins ekonomikos augimo ir panašiai, tai mum, na, mes dar spėjom ir pavyko mum matyti tą kažkaip temą išlaikyti. Bet tikrai va, buvo tas pavyzdys, kuris tikrai nu, buvo visiškai netinkamas, kolegiškai neaptartas ir tikrai liberalusis flangas koalicijoje patyrė žalą nuo to. Arogancija, žodžiu. Aš gal dar pridurčiau, kad na, šiaip jau politinės švituoklės principas suveikė beveik kiekvienose rinkimuose ir čia gal nieko nuostabaus tokio neįvyko, jis pakankamai skaudžiai nubloškė antrajame ture, kaip paprastai tai ir būna, ypatingai Tėvynės sąjungos partijai antrajame ture paprastai jį nukenčia, kai eina iš valdančiosios koalicijos pozicijų. Tada visi vienijasi prieš juos. Tai, kodėl liberalų sąjūdžiui pavyko to išvengti ir netgi pastiprinti pasitikėjimą, aš manau, kad visgi rinkėjai, kurie atidavė pasitikėjimą mums, vertino tai, kad mes įvairiose sudėtingose situacijose sugebėjome nesivelti į nereikalingus karus, į nereikalingus konfliktus, o visgi buvome aiškiai orientuoti į na, tokį racionalų bendradarbiavimą ir šiaip jau daugelis sudėtingų situacijų išvairavome. Tai manau, kad ta pozicija ir tas racionalumas, jis atranda pasitikėjimą visuomenėje ir tai turi, ir tai atsispindi rezultatuose. Taip, labai trumpai. Jo, kad taip irgi neatrodytų, pavyzdžiui, kaip ministrui ir santykis, pavyzdžiui, su premjere, tai jis buvo puikus ir tikrai, ir kalbant apie ministerijos kuravimo sritis, ir kalbant apie biudžetus, įvairiausias kitas tematikas, tikrai jokių didesnių problemų nebuvo. Bet kada, na, tokie jau svarbiausi klausimai valstybėje, kurie, na, iš esmės keičia visuomenės gyvenimą ir na, turėjo būti daugiau to kolegiško bendradarbiavimo. Ar tai arogancija ar nerogancija, na gal tiesiog taip reikėjo, kad įvykiai susiklostytų, kad mes na, išmoktumėm priimti sprendimus, kaip turi jos priimti koalicija, mes gal jos priimėm šiek tiek per vėlai, kalbant apie gynybą, taip kaip mes galėjom atrodyti ir galėjom dirbti visą kadenciją, na bet jau dabar įvykiai atgal neatsuks.
Ta gaida dėkojame Liberalų sąjūdžiui, linkime sėkmės, kad ir kokiame formate, koks jis bebūtų. Iki.